Manau, daug kam dar būna klausimų iškyla, kiek ratuose pripūsti oro. Važiuoji su vilkiku, gauni naują vilkiką ir nežinai, kiek tuose ratuose reikia prisipūsti oro. Kaip pasitikrinti ir taip toliau. Būna rašo, pačiuose ratuose yra parašyta 130 PSI. Aš nežinau tik tiksliai, kaip jis vadinasi. Būna kartais rašo ant ratų barais, būna kartais PSI ir taip toliau. Tai kaip paskaičiuoti tuos PSI? Internete atidarau, ten per Google rašau, pavyzdžiui, PSI visi konventer bar ir suranda man tą visą konventą. Ir persikonventuoju. Iš vieno PSI gaunasi 0,06,89,47 ten to baro. Ir, pavyzdžiui, man reikia pasidaugint. Matau, kad pas mane yra iš viso 130 PSI. Per konventorį rašau 130 PSI. Ir man iš karto paskaičiuoja, kiek reikia ratuose pūsti barais oro. Aš tai dažniausiai būna pučiu 9 atmosferas, kai kurie sakė būna 8,5. Kai pučiat orą, tai nepūskit šiltuose ratuose, nes bus netikslus slėgis. Kai šyla ratai, tai vėl ten didėja slėgis. Jeigu pūsit, tai rekomenduojama yra atvėsusia ratuose, ne kai pavažiuojat, ne kai įšylia. O tiksliausiai gaunasi, kai jūs sustojat, atvėsta ratai ir tada prisipučia tiek, kiek reikia. Pažiūrim priekinį. Tuk, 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 tuk. Ir parašyta 130. Ir net parašyta cold. Atvėsus ratams pūsti. Ant padangų yra žymimas, kur rodžiau jums PSI, ar ten būna bar nupiešta, tai ant ratų yra žymimas, kiek jūs galite maksimaliai pūsti oro. Tai niekada stenkitės neperpūst, nes, supraskit, kad yra ir saulė, ir padangos bevažiuojant šyla, ir tas spaudimas kyla. Manau, geriausiai truputį kokiais 5%, 10% mažiau įpūst ratuose oro. Kitas dalykas būna rekomendacijos taip pat parašytos ant bako dangtelių. Jeigu žiūrit ant padangų, pas jūs nėra tokių užrašų kaip PSI, bar ir taip toliau. Ir galvoja, kiek man ten to oro reikia pagal taisyklės pūsti? Ir jums kyla klausimas, jūs nežinot, ieškot. Tai visą šią informaciją tiesiog galit surasti atidarius bako dangtelį, kur pilat kurą, atidaro tą dangtelį. Ir ant to dangtelio turėtų būti pagal viską aprašymas. Pavyzdžiui, ten du žmonės sėdės pas jūs mašinoje, tai galit savo ir pagal žmonių skaičių, ar ten svorio skaičių, jums bus ant to dangtelio parašyta, kiek jums pūsti oro. Manau, bus ir truputį informacijos ir vilkikams, ir lengvosim. Aišku, per didelis kiekis oro ratuose pripūsta taip pat nėra gerai, nes tada pas jūs vidurys dyla, per mažai pripūsta oro, pas jūs kraštai, šonai vėl pradeda dilt. Bet manau, geresnis sukibimas yra, kai pripūsta tolygiai oro, tada visa svalta guma normaliai siekia ir greičiau turėtumėt sustot ir stabilesnis automobilis turėtų būti. Būtų įdomus toks testukas, tai jeigu turit kokių padangų, galingą kompresorių, kiti gal turi vilkiko padangą ir negaila būtų susprogdint, tai manau, galima būtų padaryti testuką ir paeksperimentuoti, iki kiek maksimaliai gali tas ratas būti pripūstas oro. Nu va, hybridė, daromės valgyt, verdomės ryžius, štai tokia mano yra viryklė. Čia sugalvotas dalykas, kad be reikalo nešvaistyti dujų, tai truputį mes taupom ir greičiau užverda, gaunasi mums pats vanduo. Opa, vėjas neįsklaido dujas ir žymiai greičiau viskas verda, net putos kėla, tai reikia primažinti. Čia tokia šviesa pasidaręs, kad matyčiau, kas vyksta. Pabandysim jungti tamsesnį. O, geriau matysis gal. Tai vat čia pasiplaut, pavyzdžiui. Kokį šaukštą galim. O taip va. Ir visa virtuvė gaunasi pas mus. Čia aišku pasiruošęs keptuvė po ryžių. Ir
Eisim valgyti. Kai važiuosit su vilkiku, tai visada išjunkit webastą, nes važiuojant jinai degs, degins kūrą. Ir galima sakyti, tiek iš mašinos sirps kūrą, tiek webastą šildymui dar naudos kūrą. O kitas dalykas galit ir, manau, kad ir sugadinti tą webastą. Tai prieš visada išvažiuojant, prieš užkuriant mašiną, išjunkit webastą. Ir tada galit važiuoti. Ką dar noriu pakalbėti apie žiedus. Dabar važiuojama, rodo navigacija, kad už 600 metrų žiedas bus. Ir daugeliui naujų vairuotojų bus kliūtis važiuojant prie žiedų. Nežinos, kokį pasirinkti saugų greitį važiuojant, nes pripratę daugiausiai bus visi su lengvais automobiliais ir ten kokį 100 metrų lieka ir jie pradeda stabdyti. Ne, su vilkiku taip nėra, o jeigu dar 24 tonas krautas, tai dažniausiai būna, kai jau prasidedi net stabdyti likus pusį kilometrų. Nes svoris tave tempia į priekį ir yra sunku sustoti. Daugeliui naujų vairuotojų, tikrai garantuoju, kad tai bus, nežinos, kokį pasirinkti saugų greitį. Ir net man pamenu, būdavo tokiu atveju, kad tu įsineši ir va prie žiedo reikia staigiai stabdyti. Per stabdžius spaust, kad tu neįsirėžti ir nenuvažiuoti į tiesį. Tikrai bus tokių atvejų, sunku spręsti, kokį greitį pasirinkti. Tai ir žiūrėkit, saugokit jis žieduose ir bandykit truputį anksčiau prisistabdyti. Atrodys, tu važiuoji kito žiedo, viskas normaliai, nėra to didelio greičio, bet prieš sukant pajausi, kad dar tau tikrai dar reikia nemažai stabdytis ir vos reikės nekstą atveju vos nečiūžiant stabdyti vilkiką. Jau 500 metrų lieka, žiūrėkit atsargiai, stabdykite. Aišku, dabar gaila pro kaimą, važiuoju čia 50 greitis, tai aš niekaip neįsileksiu, neįsinešiu, nes čia posūkis po posūkėlio. Bet geriausias variantas būtų jums parodyti, kai važiuoji trasoj ir žiedė ir posūkį. Kaip ir šioje situacijoje dabar važiuoju, matau už 800 metrų bus posūkis, aš čia važiuoju 90, ką daryčiau, daleiskim su lengvąja mašina, važiuočiau 90, dar važiuočiau 90 ir jau, pamanysim parodyt, ir važiuočiau, aišku, mums į tą pusę reikės, suktai persirikiuojam iš karto. Nu ir ką, minčiau 90, atrodo čia kaip su lengva mašina, lekiam. O čia tai tau posūkis, reikia sukti. Atrodo viskas normaliai, bet jau reikia staigiai per stabdžius stabdyti. Dar va stabdau greičiau, kaip reikia greitai nusimetinėti staigiai. Čia jau yra staigus stabdymas, kur krovinys gali nučiuošti. Ir jūs galite net pažeisti tą krovinį. Prisistabdyti reikia anksčiau laiko, jau prieš darant posūkį, va kaip reikia vausi, jau reikia greitai nusimesti, greičiau anksčiau laiko nusimesti tą greitį ir stengtis ko greičiau prisistabdyti, kad nereikėtų vėliau ekstra variantų stabdyti. Žinau, aišku, čia pojūtis daugiau jaučiasi, kai pats važiuoji, tai lengviau orientuotis, nes ką per vaizdo įrašą žiūri, tai sunku suprasti, apie ką aš noriu pasakyti. Mano būtų patarimas, kaip naujokas būsit žiedė, tai geriausias variantas, važiuokit kiek įmanoma lėčiau iki to žiedo, kad riedėkit kiek įmanoma lėčiau, po truputį, nors ir ten matysit, kad net iki to žiedo nedariedat, bet mažiau kyla pavojaus jums nuvažiuoti tiesiai, negu lėk ten akis išdegus, ten 60, po to prie to žiedo per stabdžių stabdytis kiek įmanoma ir galvot, blemba, vos nenuvažiavau nuo to žiedo tiesiai ir taip toliau. Tai geriausias mano būtų patarimas, važiuokit kiek įmanoma lėčiau, nežiūrėkit, ar ten kolona stovi už jūsų, ar dar kas. Važiuokit pagal save, kiek jūs jaučiat, aišku, jaus bus sunku, bet kiek jūs galit įmanoma lėčiau, važiuokit, kad įgustumėt. Ir pirmą kartą važiuokit, matot, kad dar neįgūdot, antrą kartą važiuokit lėtai iki to žiedo, kiek įmanoma lėčiau. Ir vėliau palaipsniui didinkit tą greitį, aha, matot, kad jau jaučiat, kad jūs per lietai važiuojat, sekantį kartą padidinkit greitį. Nes geriausias variantas, nes ką dabar, ai, matau iš galo koloną, jūs, dabar matau vilkikas mane lenkia, aš nusimetu greitį iki 80, važiuoju 85, jau jam lengviau iš karto tave apsilenkt, greičiau jūs apsilenkia, iš karto aš kolonas kamščio nesudarau, greičiau lengvos mašinos gali pravažiuoti, mirkti ar nu, kad greičiau įsuktų, kad galėtų lengvos mašinos važiuoti. Ir jau padidinu tą greičiau eismą visą ir aš nekamšiuoju.
Tai va, ką žiede būtų patarimas? Žiede būtų patarimas, kad nelėkit, nežiūrėkit, kad iš galo pas jūs ten kamščius ir nepanikuokit, kad gale ten kolona važiuoja ir ai, važiuoju kiek įmanoma iki maksimumo ir vėliau stabdysius ekstra variantų. Taip nereikia tokių variantų buvo ir man tokiu atveju. Geriau saugiai važiuokit, kaip ir aš ir patarinėjau, ir pamatysit daugiau užlošit, negu nuvažiuosit nuo žiedo ir užkišit aplamai visą eismą ir, nu, tada didesnį koloną jums susidarys, nes sudarysit avarinę situaciją, nuvažiuosit ten, daleiskim, tiesiai nuo to žiedo, sugrūsit ten tą vilkiką ir bus daugiau problemų. Nežiūrėkit, nekreipkit dėmesio, kas gale vyksta, o žiūrėkit, kas gali nutikti priekį. Toks būtų mano patarimas, anksčiau ir panikuodavau, važiuoju, o, iš galo koloną, kaip aš čia stabdysiu, kaip aš ten tą eismą trukdysiu, taip nedarykit. Pamatysit, išlošit dvigubai daugiau, nes teki ir man čiuožė iki žiedo, po to galvoju, kaip krovinį, ar aš ten nesugadinau tą krovinį čiuoždamas, nes viskas gali pasitraukti į priekį, spaus kitus dalykus, gali spaus kitą krovinį ir taip toliau. Tai va, vėl, kaip matom, lenkia mane vilkikas, nu, tai ką mes va važiuojam 8-5, ką mes laužomis, aišku, nusimetam iki 80, iš karto jau jam lengviau apsilenkti, o kaip matom, apsilenkė kolega. Kamščio nesudarom, da, mirternam, kad matytum. Visas eismas greičiau vyksta. Mažiau to pavojaus, ar sproks jam ratas, jis jau persirikėjo į kitą pusę, jau mes nesusiplaksim ir taip toliau. Va, matom, tralas važiuoja, iš karto nėra automobilių, matau, persirikėjo į kitą pusę, kad jis jau galėtų rikiuotis, taip pat aš to eismo netrukdau jam, matau, per veidrodį persirikėjau ir grįžtų į savo eismą ir abudu tokiu pačiu greičiu, jam nereikia nusimetinėti greičio. O aš važiuoju, kaip važiavau 85 km per valandą, taip ir važiuoju. Ir reikia atsižvelgti tokius dalykus visada. Užleis žmogų, kad, nu, abudu turėtumėm po pliusą. O ne taip, kad tu turi pliusą, o jam reikės stabdytis ir jam minusas. Tai du zuikius išlašėm vienu metu, kaip sakė. Atvykau aš įsikraudinėti į firmą ir gavau tokį va lapą su nurodymais, kaip man važiuot ir kaip davažiuot iki antros firmos, nes čia yra ne viena firma. Ta pačia klaida daro ir Lietuvoj, pastebėjau ir būna pasargus, net ir pastebėjau ir pas save firmoj pasargus atvažiuoja žmogus ir jie pradeda gestais. Važiuok ten, važiuok taip daryk, važiuok ten, ar ten pavyzdžiui yra A, B, ten. Jokio planų nei nubrėžė, nei ką, va, gestais parodė ir kažką. Tai yra paprasčiausias dalykas duot vairuotojai va tokius va žemėlapius subražytus, ar ten kokie yra bazės, dvi ar trys sujungtos, ir ten ar B, C, D, ir nubrėži, ir parodo, kaip ką važiuot. Labai lengva ir paprasta, ir nedūrinio vairuotojo, nes kai pradeda rodyt gestais, daleiskim, tu atvažiuoji lietuvis, o prancūzas tavo, ir dabar aš į ofisą buvau nuėjęs, jis man rodo. Taip, taip, taip. Ką daryt, važiuot, ar pėstute eit ir toks kaip žmogus nesupratęs vaikštai per visas duris ir eini, ką jis ten maždaug parodė ir nesupranti. Tai neklaidint geriausias variantas, gal kažkas tai ir pamatys iš tų žmonių, kur va tai va lygiai tą patį darydavo, nedarykit tokių dalykų, nes labai žiauriai painioja žmonės. O čia dabar kaip nubrėžė va tokį dalyką, atėjai, aišku, viskas, kad važiuoja iki žiedo, iki tokios vietos ir yra ten antra bazė ir savo ramiai gali davažiuoti. O taip rankom rodo, tai nelabai ką tu ten suprasi, ar čia pieškute tau eit kažkur tai ieškot ofiso, ten durys antros ir pasukti į kairę. Ir, nu, sudūrina taip ir gaišti laiką ir kitas dalykas ateini vėl grįžti pas tuos pačius žmonės, kur tau rodė ir vėliau pyksta. Nu, tai suklaidina patys ir vėliau dar reikia pykti. Kad to nebūtų, tai pabražiai ir labai lengviai, aiškiai vairuotojų yra suprantama. Prancūzijoje yra dvigubai didesni ženklai nei pas mus Lietuvoj, tai pagal va, mane net matosi, kokio dydžio yra ženklas. Visas pats ženklas yra šičia, net metras 5 cm. Aš nežinau, kokio yra Lietuvoj, bet apie metrą gaunasi uždėtas pas juos pats ženklas.
Per plotį gaunasi apie 1,20 m. Tai jau tikrai tokį ženklą nepramiegosit ir nepražiopsosit. Niekas nei taupo metalo, nei ką, o rūpinasi žmonių saugumu ir kad jie pastebėtų ir atkreiptų dėmesį į ženklus. Pabandysiu truputį jums papasakot, kažkada buvau žadėjęs apie draudimus vilkikams, tai pabandysim jums paaiškinti, kaip aš žinau kiekvienoj šaly, kai važiuoju, kokie būna apribojimai ir kada stot, kada važiuot galiu ir taip toliau. Ką pirmiausiai padarom, tai kaip visada parsisiunčiam iš Google Play programėlės draudimai sunkvežimiams parašę, ir bus parašyta toks nupieštas vilkikas ir parašyta draudimai sunkvežimiams. Tai mes ją parsisiunčiam, pas mane jau jinai parsiųsta. Šioj programėlėj kažkur tai yra apie 40 šalių. Tai vat, paspaudžiam šone, kur tas trejetukas yra. Ir ši čia mums išmeta, kokias mes šalis norim pasirinkti, kad matytumėm tuos apribojimus. Tai labai gerai, galim pasirinkti, kad mums nereikėtų ten bereikalo kitą šalį žiūrėti, tai mes savo pasirinkam, kokias reikia. Daleiskim, kai aš važiuoju iš Lietuvos, tai pasirinku Lietuvą, Lenkiją, nežinau, kad važiuosiu pro Lenkiją, tada Vokietiją, jau pas mane pažymėtų ir tada Prancūziją, jeigu važiuoju iki Prancūzijos įsikraudinė. Nu ir būna, jeigu daleiskim, aš ten tą Lietuvą pravažiavau, dabar važiuosiu iki Lenkijos, arba būnu Lenkijoje, galimas variantas daryti aplamai, jeigu tu tau lieko ten iki Lenkijos sienos kokį 100 km, tai tu gali aplamai tik Lenkiją pasižymėti ir matysi tik Lenkijoje visus apribojimus, bet aš iš karto susižymiu. Na ir ką, ir vėliau paspaudžiam filtruoti. Paspaudė filtruoti, tai vat yra Prancūzijoje apribojimai surašyti, Vokietijoje apribojimai bus sekmadienį, toliau pirmadienį vėl bus Prancūzijoje apribojimai nuo 6 iki 10, kur net dabar va būtent vas sugalvojau paimti jums filmuodamas pažiūrėti ir būčiau net nežinojęs ir pirmadienį važiavęs dirbti. Ačiū Dievui prieš filmavimą. Dabar žinosiu, kad aš šito iki 10 valandos net negaliu dirbti. Tai va, kas yra. Ir tada rytoj 10 valandą tik aš galėsiu pajudėti. Nu ir toliau bus Prancūzijoje nuo 16 iki 21. Nu karo, čia viskas čia aišku, manau, apribojimai tie surašyti. Galim dar pasirinkti, ten yra nustatymai pagal svorį. Galit pasirinkti, va, 20 tonų, 18 ir taip toliau, tokių yra nustatymų, ADR-ams yra apribojimai. Aš kaip ADR-o neturiu, tai man jie net negalioja, tai galima net išjungti. Renkat jas pagal save, tai va, va, kokios šalys yra, kokiose šalyse galima tuos apribojimus matyti, aišku, galimas variantas viską užimėti ir filtruoti, kur kas bus. Bet kam to reikia, jeigu jūs pro tos šalius nevažiuojat, tai nėra tikslo. Nuimam ir pasižymėm ten, kur mums reikia. Programėliai taip pat yra susieti su parkingais, kur kažkada jums rodžiau Transparking, tai šita programa kartu dalyvauja su ja. Kitas dalykas, galim pagal maršrutą pasirinkti ir matysim ir apribojimus, bet aš šito dalyko nenaudoju. Čia mano buvimo vieta ir pasirinkam, daleiskim, iškrovimo vietą Lietuva. Ar duos? Jo, ar duoda Lietuva. Paspaudžiam. Net pakibo pas mane programa. Laukiam, kol čia galvoja. Nu va, ir tokie va variantai, kad apitikslinis važiavimas, visokių skaičiavimai. Kiek valandų važiuosimės, kiek kilometrų mums gaunasi, kokie draudimai yra, kokiuose šalyse bus. Matom, bet aš šitoj vietoje aš nesinaudoju. Aš dažniausiai atidarau, pasirinku, kokiuose šalyse važiuoju, kaip jums ir aiškinau, ir stebiu pagal pasižymėjęs Lietuva, Lenkija, Vokietija, Prancūzija ir važiuoju pagal šiuos dalykus. Nu ir viskas, ir aš matau visus apribojimus labai lengvai ir paprastai, matau sekmadienį, kad bus, matau pirmadienį, matau penktadienį, matau šeštadienį, kurioj šaly bus apribojimai. Tai labai lengvai, galim 7 dienas, galim 14 dienų matyti į priekį, dabar 14 dienų matysiu ir galim 30 dienų, bet kam to reikia, pilnai užtenka savaitės laiko, tai per akis čia. Matom apribojimai. Tada reiškia, negalima važiuoti ir nevažiuojam, stojam į parkingą. Ką dažniausiai, jeigu aš matau, kad bus apribojimai, pavyzdžiui, daleiskim Vokietijoje ir aš važiuoju, man lieka 100 km iki tos sienos, tai aš niekada nevažiuoju iki pačios sienos. Nežinau, jeigu ten bus apribojimai, tai patikėkit manim, visada bus pilni parkingai, ten 2-3 artimiausi parkingai visada bus užpildyti ir jūs atvažiuosite į pirmą,
į antrą nerasit, į trečią nerasit ir sakysit, kur man toliau dėtis. Ir važiuosit su tą paniką, galvodami pro Vokietiją kokią super apribojimus ir galvodami, jūs nubaus, nenubaus ir taip toliau. Tada rami galva, kad tu susiradai parkingą ir žinai, kad nereikės tau ten galvot, ar tu iki sienos davažiavęs susirasi parkingą ar nerasi. Bet aišku, reikia šitą programėlę visada atnaujinti. Visada, jeigu klausi atnaujint, visada atnaujinkit, nes buvo ir man pamenu Vokietijoje, važiavau, programėlė rodo, kad aš galiu važiuoti. Atnaujinus programą, vos neišvažiavęs, pažiūrėjau, kad yra pribojam. Paspaudžiat atnaujinant ir tikrai tada ramiai važiuojat ir žinodami, kad yra pribojamai arba nėra pribojamai. Žiūrėkit, hebrytė, kokio dydžio Olanduose stumdo priekabas. Tai pas jį gale lygiai tokio pačio ilgio kaip pas mane ir dar priekį. Žymiai pas jį ilgesnį priekabą. Žiūrėkit, susilyginsiu su juo. Tai manau, kažkur dabar lygiai mes važiuojam ir dar ant kiek jo yra ilgesnis. Pas Olandus pastebėjau, ne vienas toks vilkikas važiuoja ir kaip juos čia daugiau pavadinus autotraukinys gal turbūt, tai čia pas juos pilna, kiek matau, bet jeigu reikėtų prisiparkuoti kažkur parkingę, tai spėjo jiems būtų problemų. Hi, number 90, documents are here, this one we don't need, we have all documents, okay. Yeah? It was wrong number? 90, yeah. Don't forget the wheelchair, please, and turn the motor off during the okay. Yeah, thank you. Vilkiuko ratas užvažiuoja, ta ratukas stumia į kitos pusės, prie rampos pastatai ir tada užsifiksuoja. Taip, nuėjom į ofisiuką ir mums davė va tokius lapukus. Sako, kiek pas tave yra palečių. Sakau, 12 palečių, pažiūrėjo pagal dokumentus ir 12 palečių, tai mes gavom 12 tokių lapukų. Toliau nežinau, koks bus žingsnis, kol kas davė šitos lapukus, pastatė į parkingą. Dabar va aplinkui ratukų visi vairuotojai laukiam. Ir sakė, turi ateit darbuotojas, tai nežinau, kol kas čia kažkas tai matau eina, bet ar darbuotojas ar kas, jo darbuotojas. Traliukas užsimetęs dafus ir kaip arti eina stogas ir tiltas. Atvažiavau krautis vieną paletę, tai jau šitoj vietoje Olandai mane ir oboliais ir apelsinais vaišino, tai nu sakau, čia uždyką galima ir pavalgyti, ir kavos atsigerti, ir pavaišino apelsinais ir mandarinais ir oboliais, rinkis, ko tik nori, davė visą dėžę, sako, jim ką nori. Taip, žiūrėkit, hebrytė. Dabar pasistačiau tokioj vietoj, o iš galo gali stovėti, va, kaip ir matau, jau lygti į stovį automobilis. Ir tyčia aš pasistačiau šį čia pasilikęs truputį laisvos vietos. Kodėl? Nes dabar atbulą važiuojant, didelė tikimybė, kad aš ten galiu kažką tai kabinti. Tai aš jau iš karto susiplanavau laiką, kad man reikėtų atbulai duoti, tiesiog vairą užsuku, man šį čia kliūties jokių stulpų nėra skersuojant. Ir šioj vietoje gaunasi, kad aš jau galėsiu išvažiuoti be jokių problemų, nepaduodant atgal. Žiūrėkit ir kažkada, kai važiuosit, pasiplanuokit tokius dalykus, kad galėtumėt išvažiuoti neduodant atgal, nes didelė tikimybė, kad jūs galit atgal važiuodami užkabint. Nueisit iki galo, apsižiūrėsit, o ten gale nebus jokio automobilio. Kol atsisėsit iki čia,
kol daeisit, gali iš ten atvažiuoti ir jums nepastebint automobilis ir jūs sakysit, ten nebuvo automobilio, duosit atgal ir užkabinsit. Tai geriau pasilikti savo priekį laisvos vietos, aišku, ir padariau tyčia, kad neatsistotų automobilis man priešais nosį, kad truputį jis neturėtų vietos ir kad aš galėčiau lengviau išvažiuoti. Tai jau man reikės atgal įtikrinti ir stumti pačio vilkiko, nes aš galėsiu per priekį išvažiuoti. Tai va, tokis kartais dalykas yra naudingas ir mažiau tų nelaimių, kaip galima sakyti, prišaukė. At kur žmonės atėjo, metė šiukšlę, tu jas duosi, man atrodo, bart. Šef! Aš nesuprantu tokių žmonių, kurie šiukšlina, nu ar sunku paimti tą šiukšlę ir išmesti į konteinerį. Ėda, kaip nežinau, kaip paskutinis keulė ir turi va šiukšlinti visas gatves. Tai va vienas žmogus, kiek šiukšlių primėtė, tai ką kalbėti, jeigu ten 10 ar 20 tokių mėtytojų, tai čia aplamai nespėk, tik spėk rinkti tas šiukšlės po jų. Atvažiavau į Olandus ir dabar bandysiu jums papasako truputį apie kelius. Į Olandiją perkasi vinjetės ir reikia nuvažiuoti, daleiskime, jeigu sieną kerta, atvažiuojate į pirmą artimiausią parkingą. Tai jeigu iš Vokietijos važiuojate į Amsterdamo pusę, pirmas parkingas yra ir ten tokios būdelės yra, kad dabar aš ten jėmiau. Aišku, dabar vinjetės pasikeitusios yra, tai ten nueinat į pasiimtų vinjiečių, būna prie stalo arba kolonėlėje atėjus būna toks mini mažiukas staliukas, ten kokį, nežinau, pusmetris ant pusmetrio toks stovi ir būna va tokie lapukai pridėti. Arba būna kartais prie kasos, prie lango padėta. Kuo mokėsit klausėjus, ar grinais, ar kortele, daleiskime, aš su DKV kortelė atsiskaitinėjau, tai žymiu, kad su DKV kortelė. Va. Taip, toliau, klausė, kokios šalies yra registracijos numeriai. LT, pavyzdžiui, Vokietija, tai rašot D raidę. Belgija, tai B raidė rašot, jeigu su belgiškais numeriais važiuojat. Mes važiuojam su lietuviškais numeriais, tai rašau LT. Dabar ši čia automobilio numeriai. Euroklasė, kelinta yra, pas mus yra Mersas Euro 6, tai rašom šeštukas. Kiek ašių pas mus? Tai skaitosi 1, 2, 3, 4 ašys, pas mus yra iš viso 5 ašys, tai rašom 5 ašys. Galim nerašyti 5 ašys, arba rašo, klausia jūsų 2, 3 čia ašys ar daugiau. Tai žymim, kad pas mus daugiau negu 4 ašys. Aš tai rašau 5 šiaip dažniausiai prie tos varnelės, kad lengviau būtų suprasti jiems ir taip toliau. Data, nuo kada iki kada imam. Nu, belia kokia data. Čia pirma rašosi metai, 20 metai, mėnesis, 02 daleiskį mėnesis ir kokia 17 diena. Aišku, aš tai nepildau šitų. Būna, jeigu vienai dienai aš pirku, aišku, jeigu čia savaitė ir taip toliau, bus sunkiau paaiškinti. Bet aš taip Šitą pildau ir šitą, o datos nepildau ir sakau one day. Arba kartais pamato, kad tu šia klausia, kiek tai pasakai one day. Tai supranta, kad vieną dieną. Olandose, kas yra dar vienas dalykas, daleiskime, jeigu jūs nusipirkot 2020 metais 02 mėnesio 20 dieną, ir 20 valandą pirko ties kelius, tai Olanduose keliai galioja tik iki 24 valandos. Jeigu šoka į kitą sekančią dieną, tai reiškia, jums reikia per naujo pirkti kelius. Nesvarbu, ar jūs 23 valandą pirko tuos kelius, aišku, jo, žinau, nesąmonė, bet jeigu daleiskim, jūs pirko 23 valandą, atėjo 24 valandą ir šoko 21 dieną, jums reikia per naujo pirkti kelius. Nėra taip, kad jeigu tu daleiskim nusipirkai 20 dieną, 20 valandą ir tau galios iki 21 dienos 20 valandos. Tai pas juos taip nėra. Šoko 24 valandą, po 24 valandos jums reikia per naujo pirkti kelius. Blogai ką padariau, tai truputį įmonį nesutaupiau. Vėliau tik man į galvą toptirio, lemba, Olanduose, jeigu po 24 valandos atsinaujina visi, vėl per naujo reikia pirkti kelius. Ir gaunasi, kad aš dabar nusipirkau 20 valandą tuos kelius, pavažiavau ten valandą laiko,
gal mažiau negu valandą, kur aš galėjau sustoti Vokietijoje ir būčiau rytoj važiavęs ir tada būčiau nusipirkęs. Nes dabar gaunasi be reikalo išleidau 12 eurų. O aš rytoj vėl pradėsiu dirbti ir vėl reikės per naują pirktis. O jeigu būčiau aš stojęs Vokietijoje, parkinge, rytoj būčiau pradėjęs nusipirkęs kelius ir būčiau visą dieną važiavęs įsikrovęs ir būtų galioję už vieną vinietę nuvažiavęs, galima sakyti, tą patį, tik už 12 eurų, o dabar gausiu už 24 eurus nuvažiuosiu, nes rytoj reikės man visiems važiuoti ir man reikės per naują pirkti vinietę. Tai vat, truputį neekonomiškai čia padariau, bet nu, visi klaidų pridarom, klystam. Taip, kaip reikia, truputį problema su parkingais, įlendau jau gal kokiam ketvirtam parkinge, bet nieko gero nerandu, tai dabar važiuodamas užradau vieną parkingą, vieną vietelę, jeigu dar kol kamerą dėjausi, nepraganiau, reikės atbulai stumtis ir reikės atbulą kažkaip tai prisiparkuoti, įsistumti. Būna pavargęs, tai būna sunkus atvejis įstumt, o ypač dar iš šito šono, tai labai sunku yra priparkuot, bet tu jau pabandysi. Avarinį įsijungiau dėl to, kad kiti suprastų, kad aš važiuosiu. O čia vienas gudragalvis, ar sunku buvo jam užleisti. Tyčiai įjungiau, kad suprastų, ką aš noriu daryt. Reikia saugotis, kad neužkabintumėm dabar. Vakaras vėlų, tai mes čia pavargę ir tikrai didelė tikimybė užkabint. Tam su nieko nesimato. Tokius va dalykus galima užkabint. Taip. Bandom dabar atbulą stumtis. Padėkojam kolegai. Dėkui. Kolega turbūt pasižiūrėjo, ar yra laisva vieta, bet nėra. Viena tai iš... O, jis turbūt stumsis atbulas. Tai, aš kažkur tai čia mačiau laisvą vietą, dabar tik reikia atrasti, kur ta laisva vieta. Jeigu dar kažkas neustatė, bet liktais niekas nevarė. Ir to jau pabandysim atbalą stumt. Kažkur tai mačiau, kad buvo ta vietelė. Galai su vieta. Matai, dar yra laisva vieta, jaučiu įsijėmę. Ai, neusijėmės, matyt. Va, turim laisvą vietą. Mhm, neskubėk į kišt. Ir aš noriu čia kišt. Tos pusės yra sunku priparkuoti, to jau užleisimės jį. Tam šiltai miesto jis. Da. Mašina 4 с конца. Ай, 4 еще? Ну, нет. Третье с конца место там где-то. Понял. А здесь твой или не твой ждет?
irgi dar yra laisvos vietos. Ai, šia žmogelis matyti žiūri, kad kokių veidrodžių jam nenunešus. O mes bandysim. Kažkaip prisiparkuot. Šanos pusės yra lengviau, iš šitos pusės yra sunkiau. Lygtais kolega ateis padėt. Šitos va, matot, labai sunkiai matosi ir nematau, ar užkabinsiu, ar dar kažką, tai labai yra sunkus reikalas. Nelabai kas matosi. Žiūrim, kad čia neužkabinčių. Ne, čia viskas įvažiuojam. Kolega ir kontroliuoja. Ne, labai gal jis matosi. Šaunuolis truputį padeda. Opa. Silyginsim, nes reikia, kad neužkabinčių. Didelė platė aikštelė, tai va tas gerai. Truputį bandysim. Viduriuką pasistatyt, jeigu platesnis, tai. Va. Tai va padarysim. Daugiau vietos bus, lengviau kitiems išvažiuoti. Turi kolega kontroliuoja, tai ten matys jau. O. Ir kaip labai gerai, kai jis padeda. O. Super. Žmogus padėjo ir lengviau įstumti. Спасибо очень, коллега. Да мне не так само помогало.